First of all, I'm happy about the win. Happy about the fact that we could spread the minutes out. And that's it. Visų pirma, esu laimingas dėl pergalės ir taip pat, kad galėjome apilgiai padalinti minutę šiandien. Today you show total difference about the defense on the first half and the second one, also offensively. I would say especially offensively. Especially offensively, there was a difference. We got the ball moving quicker out of the pick and rolls, and then we made some shots. Often it comes down to making shots. We raised the three-point percentage a little bit. We were at 27%, I think, in the first half. Thought we got some good shots late in the second quarter, but couldn't make them. And then, we got the ball moving quicker out of the pick and rolls, and then made some shots, which opens up stuff. Klausimas buvo, kodėl skiriasi pirmą ir antrą rungtynių pusės. Tai treneris atsakė, kad skiriasi ypač polime. Antroje pusė daug geriau judėjo kamuolys, pataikėme savo metimus. Antrajame kelinė atakavome tik 27% taiklumų, o po pertraukos daug geriau pataikėme žaidimo ir taip pat gerai žaidėme generolo situacijas. How is the Geoffrey Loven situation today? He was not registered for the match. How he is? He's going to be checked in detail tomorrow, but I'm in very good spirits that he'll be fine. Don't think it's something that will keep him out for too long. Klausimas buvo apie Geoffrey Loverno situaciją, kodėl čia nežaidė. Tai rytoj bus išsamesni tyrimai, tačiau jausmas yra toks, kad viskas yra gerai ir jisai neturėtų praleisti daug laiko. Du kilinukus žaidėm garbingai. Parodėm, kad galim žaisti. Paskui galvojom, kad Žalgiriui laukia labai sunkios varžybos. Tai truputį išjungiam greičio pavarą, atbuli maždaug pravaikščiam. O jeigu rimtai, tai nežinau, kažkurioje tai vietoje praleidom ir paskui dingo disciplina, ypač gynybai. Kad tarėm, tai tada gavos, kad laisvi metimai pasimetė, paskui ir aš pats paleidau. Būtent treneriui ir tos pačios klaidos galbūt lėmė tą Žalgirio pabėgimą ant trečiojo kėlinio. Na, jeigu tu blogai puoli, jeigu tu nebrangini kamuolį, jeigu nepaduodi, kur reikia, tai visą laiką reikia gintis, kaip sakant, tam transition games, laik bėga jie, lekia ir mes dar leidžiam laisvus metimus. Tai aš sakiau, kad branginkim kamuolį, buvom kalbėję prieš varžybas, kad lygiau žaiskim, žaidžiam išvykoje, mes žaidžiam su Žalgiriu ir nepasisekė mums atkovoti ar apsiginti, mes nors ilgai žaiskim, kad kamuolys suktų, bet pas mus yra labai tokių norinčių mes žmonių ir kad ir negera pozicija, sunku juos išauklėti, kad kantrybės. Ta pati Žalgirio komandos gynyba irgi atrodo tapo gerokai intensyvesnė po pertraukos ir išmušė iš vėžių. Ne tik po pertraukos, per visas varžybas, aš sakiau, Rūbinė atėjo, sakau, ar matot, ko Žalgiris pasikeitės? Nei vieno prabėgimo nėra laisvo, nenori paimti tą vadinamą hendofą iš rankų kamulį, ten Volkupas apsikabinės, jis tą mūsų Elvarą nešioja, ne taip lengva padaryti, sakau, matot, kaip ginasi, taip, kad dar daugiau reikia kantrybės ir neskubėti, čia iš derinių neišeis sužaisti, nes matot, kad pagauna ten, kur norim paduoti, nepaduoda. Daugiau kantrybės, paprasčiausiai reikia ieškoti klaidų. Varžau, o ne patiem klysti. Na, aišku, ir Kauno komanda gerokai daugiau baudos metimų metė, net 30, tai irgi nepalengvina vakarą. Tai turbūt teisėjai padėjo. Daugiau švilpė, daugiau metė. Galbūt, nežinau, ne, čia jokais. Per savaitę dvejas rungtynės su Kauno komanda teko žaisti antradienį ir būtent šiandien. Kiek sunku tose antrosios rungtynės rasti kažkokių naujų ginklų gal? Nu, vat būtent tų tokių motyvų, aš sakau, čia toks gyvenimiška, ne tik apie šias rungtynės, kad, pavyzdžiui, žmonės laukdavo rungtynės su Žalgiriu, dar kažkokios ten ateina, vat šitos, ai, ten gaila, ten sužaidėt, ar taip, ne taip gražiai, nu, su šitais, tai jau mes laukiam varžybų.
čia lygiai taip pat ir žaidėjom, ir mes ruošiamės ir ten, taip sakyt, morališkai nuteikti, kad nebijokite, taip galim padaryti, Žalgiris irgi žmonės yra galima padaryti, nu lygtai nuteikinėjom, bet dabar per savaitę tos varžybos jie ten jau išsikrovė tie akumuliatoriai tos energijos, nėra žiūrovų, niekas nepalaiko, niekas neužveda tų emocijų, ką gali pasiūlyti žmogui, kad tu žaisi tokią pat energiją. Man nepatinka, kad taip vyksta su tokia komanda per savaitę, dvi varžybas, nei mes galim sukaupti energiją, nei kažką ten padaryti, jos nustebinti, nes neturėtų tai būti, čia vienareikšmiškai, aš suprantu ir žaidėjus, kad jie tokie, vat, nu, kaip sakysim, neištižo, tokie sunku susikaupti, nes matas, kad čia susitinki su tokia galinga jėga, kur nieko negalėsi padaryti. Tai tas kovoti iki galo, tai nesikovė, aš irgi nesikovė iki galo, išleidau ten jaunimą, jeigu paragauja, įmėtė taškus, kai tie, kur nebuvo dar metę, tai kažkokia gal nauda gyvenime bus ir jiems.